Laidą pristato žvejybos įrankių parduotuvių tinklas Romada. Pirmas įskaitinis žvejų mūšis Baltijos jūroje tarp Kauno ir Šiaulių. Šiauliečiai prityrė žvejybos krokodilai, kauniečiai nelabai, tačiau jūroje kartais būna staigmenų. Koks bus žvejų mūšis, žiūrėkite laidoje. Nelaukime tokio didžiulio potencialių žvejų mūšio dalyvių antplūdžio. Anketas užpildė kur kas daugiau komandų, nei mes galime sutalpinti. Deja, turim tik 10 vietų ir 2 rezervinės tam atvejui, jei po 2 kovų kuri nors komanda nesurinks nei vieno taško. Pristatau šių metų žvejų mūšio dalyvius, o rezervo komandas pristatysiu kitoje laidoje. Taigi, žvejų mūšyje meškerės surems. Pirmas pogrupis. Viename gale kablys Kaunas. Kaimynai Klaipėda Palanga. Žvejai mėgėjai Pasvalys. Salmo Kaunas iš Kauno. Iš to pogrupio, ko gero, slaptas ir siurprizų pateiksintis ginklas jaunimo komanda iš Gargždų Dream Team Junior. Antras pogrupis. Mūsų žvejų klubas Šiauliai. Auksinė žuvelė iš Kauno. Šių komandų dvikovą matysite šiandien. Kitos komandos. Žvejai Ligoniai Klaipėda, Pila Gargždai be Marijaus Baranausko ir nemėgėjai Kaunas. Labas rytas žvejų mūšio gerbėjams. Šiandien žvejų mūšis plaukia į Baltijos jūrą, puikiu Venuso laivu gaudyti menkių. Kovos dvi komandos, jau dabar šiandien bus tikra kova ir kovos mūsų žvejų klubas iš Šiaulių ir auksinė žuvelė iš Kauno. Su komandom supažindinsiu laive. Venusės laivas be abejo pats prabangiausias laivas, kurio žvejai plaukia gaudyti menkių. Kita vertus, žvejybos kainoje to nesijaučia. Iš pažiūros laivas daugiau panašus į pramoginį. Didžiulis jaukus salonas su staliukais, baru, kondicionieriais ir kitais civilizacijos požymiais, kurių žvejai dar neįpratė matyti menkių žvejybai skirtose laivukose. Laivo kapitonas Gintas bandys ieškoti menkių toli nuo kranto. Tačiau dabar menkės neršia ir vargu ar labai domėsis mūsų masalais. Jeigu nepagausim menkių, sutarėm, kad grįšim prie pietinio molo gaudyti strimelių. O kai bus, pamatysim netrukus. Šio žvejų mūšio varžovai antro pogrupio komandos. Mūsų žvejų klubas iš Šiaulių ir auksinė žuvelė iš Kauno. Komandas pristatysiu vėliau, dabar pasakysiu tik tiek, kad kauniečių komandoje yra mergina, kurios jie šiandien neatsivežė, bet gal kada nors atsiveš. Komandas ruošia ginklus. Iki žvejybos vietos teks kapstytis apie 20 km. Šios dienos laidoje jau galima balsuoti. Ką ten galima? Reikia balsuoti už savo palaikomas komandas. SMS siūskite numeriu 1671, už mūsų žvejų komandą iš Šiaulių rinkite ZM tarpas 06. Už kauniečių auksinę žuvelę ZM tarpas 08. Kiekviena SMS žinutė pridės jūsų palaikomai komandai 10 gramų prie to, ką jie pagaus. Kaip minėjau pirmoje laidoje, šiandien jūs rezultato nematysite ir nežinosite, kuri komanda laimėjo. Nugalėtoje, susumavę su gautos žuvies svorį ir jūsų balsavimo rezultatus, paskelbsime kitą sekmadienį. Atvykome į vietą. Pradedam žvejybą. Pats laikas pristatyti komandas. Pirma komanda, su kuria aš jūsų pažindinsiu, tai yra mūsų žvejų klubas iš Šiaulių. Tiesa, prieš tai noriu pasakyti, kad šiandien šioje laidoje jau galima balsuoti už savo palaikomas komandas, balsuoti numeriu, kurį matote ekrano apačioje. Ir už kiekvieną jūsų balsą, už kiekvieną SMS-ą komanda, už kurią balsuojat, gauna 10 gramų. Taigi, Šiaulių žvejų klubas, jų kapitonas Regimantas. Regimantai, kaip žvejybos pradžia? Gera. Regimantas yra šiauliečių komandos kapitonas. Ir jo didžiausias noras, ką reikėtų keisti mėgėjiško žuklės taisyklėse, tai yra uždraust pardavinėti tinklus. Nu, gražus toks noras, toks labai sunkiai įgyvendinamas mūsų laisvoj šaly, bet labai, tai tave pošia. Antras komandos narys yra Remigijus Marcinkus, dantų technikas, labai naudinga profesija, ne tik tai man, visiems. Jisai galvoja, kad 50% lėšų
kurios yra gaunamos iš brakonierių, reikėtų skirti tiesiai gamtosaugininkams, kad būtų, na, tiesiog, kad jie turėtų stimulą tos brakonierius gaudyti. Irgi geras sumanimas, bet vėlgi nepamirškim, kur mes gyvenam. Demonstruoju. Šiauliečių humanizmas yra begalinis. Sunku pagauti menkę ant tokio apvalaus ir slidaus daikto. Du trišakė. Ne, trišakės viršuoj. A, jūsų niekas neprašė čia rodyti. Aš specialiai jį su pirštu uždengiau. Čia yra Šiauliai. Čia yra viena pusė mūsų žvejų mūšio, o dabar einam pasižiūrėti, ką daro kita pusė. Kauniečių komanda. Visas laivas drožia vandenį maždaug valandą. Kol kas tuščia. Tai jau negerai. Šiauliečiai stiprūs žvejai, bet šiandien esant tokiai slidžiai situacijai su menkių kibimu, jie privalumų prieš kur kas mažiau patyrusius auksinės žuvelės komandos vaikinus beveik neturi. Einam susipažinti su Kauno auksinė žuvele. Šiauliečių varžovai. Komanda auksinė žuvelė iš Kauno, jauni vaikinai, nelabai patyrę nei gyvenime, nei turbūt žvejybai. Kapitonas Lukas Fadėjevas. Lukai, nei mane, va ten va į tą skilutę. Lukas yra būsimasis miškininkas, ar ne? Studijuoja miškininkystę. Tokia graži profesija. Va, jok, žuklės taisyklėm pretenzijų jisai neturi jokių. O komandos draugas Rolandas Homantauskas irgi taisyklėm jokių pretenzijų neturi. Vaikinai be pretenzijų. Vaikinai iš Kauno ir be pretenzijų čia irgi sakyčiau, kažkas keisto. Tai taip suprantu, kad tą pirmą valandą jum irgi čia nelabai kas sekas, nelabai kas vyksta. Nieko nekimba. Nu, jūs niekom neišsiskiriat iš kitų. Situacija vis dar nesikeičia. Beveik 2 valandos žvejybos, menkių nėra ir panašu, kad netrukus pasuksim kranto link daužyti strimelių. Tuo tarpu kartu su mūsų marga kompanija dalyvaujantis Eugenijus Gentvilas, žmogus, kurio nuopelnų ir politinės biografijos dabar nepristatinėsiu, ne apie tai laida, ištraukė strimelę čia, labai toli nuo kranto, kas yra nebūdinga šiom žuvims ir iš didžiai įžengė į saloną. Klaipėdos miestas nuo seno garsėja keliais dalykais. Vienas iš jų yra praktiškai beveik visi Klaipėdos merai, buvę ir dabartinės merai yra teisingi. Šiandien visai netyčia laive mes susitikom buvusi ilgametį, ilgai grojusi Klaipėdos vairininką Eugenijų Gentvilą, kuris pasirodo irgi nėra jau toks, tarkim, užsispyrę žvejys, bet pasitaikius progai, tarkim, jeigu vat, yra sąlygos išplaukę su laivu, kaip dabar, pailsėt, paima meškė ir pagauna žuvį, tarp kitko, pirma žuvis šiandien pagauta, netgi 60 gramų strimėlė buvo sugauta pono Eugenijus. Sakykite, Eugenijau, tai aš taip supratau iš tikrųjų, jūs, ta prasme, dėl žvejybos nemirštat, rytais anksti nesikeliat, nelėkėt ten visko palikęs. Nėra ne vieno dalyko, dėl kurio aš galabičiausi, galą daryčiau ar mirčiau. Noriu pasakyti, nesu azartiškas žmogus, todėl ir žvejyba manęs nėra pakerėjusi, o tai yra tiesiog laiko praleidimo priemonė, papoilsiavimas, šiuo atveju su šeimyna, o galiu aš, yra buvę tokių atvejų, kad net neužmirtėjau meškerės. Tai tiesiog pailsėjimas jūroje. Čia yra teisingiausia žvejyba. Išvažiuoti žvejybą ir netraukti meškerių, tai yra pati teisingiausia žvejyba. Jeigu yra plūdė, kabliukas ir meškerė, ir yra kur įmerkti ją, tai visada pasinaudočiau tą progą. Mano supratimu, masinė žvejybos paskirtis yra laiko praleidimas. Aš tik taip ir suprantu. Beje, visiškai suprantu ir tuos vadinamus profesionalius žvejus. Jie irgi pirmiausia vardan laiko praleidimo, o ne vardan to, kad pavalgyt gautų. Taip, kad lygmenys skirtingi. Pas profesionalą tas noras suvalgyti savo sugautą žuvį, jisai su laiku atrofuojasi. Su profesionalumo lygiu jisai vis atrofuojasi ir ta visa žuvis paskui. Na, o aš tą 60 gramų strimelę vis tik tais patieksiu ant stalo. Ar esat padavęs kokią nors, na, tarkim, rimtą žuvį, didelę žuvį jūsų akimis? Norvegijos fjorduose, sakysim, kilograminės menkės, na. Bet paskui, kai grįžom iš Norvegijos, draugai sako, aš visiems papasakojau, kaip gaudžiau, tai ne taip reikėjo gaudyti, sako. Na, bet ir gerai, ką aš būčiau daręs su 10 kg menkėmis ar 5 kg. Tai džiaugiuosi, svarbu praleisti laiką, pasižvalgyti po gamtą, pabūti su draugais ir man to visiškai pakanka.
Žvėjo žinios – tai informacija apie pavasarinės naujienas ir akcijas Romados tinklo parduotuvėse. Pažiūrėkim. Sveiki, žvėjai. Na, kadangi potvynis jau atslūksta ir prasidės tikras žuklės sezonas, norėčiau pristatyti šios savaitės žuklės naujienas. Elektrinis variklis Rhino Cobalt – ypač kompaktiškas ir itin mažai energijos vartojantis variklis. Skirtas stumti svoriu iki 500 kg. Variklio galia 18 lb, maitinimo įtampa 12 voltų. Dvi paros judėjimas į priekį, dvi atgal. Variklio svoris tik 2,5 kg. Variklis tinka rusiškom valtim Nirok ir Ufimka. Tam reikalingas priedas Sevilor ML3. Naujas Šekspyro produktas. Suriam vandeniui pritaikytas 54 lb variklis Sigma. Stumimo jėga iki 1750 kg. 5 pavaros judėjimas į priekį, 2 atgal. 3 menčių sraigtas. Reguliuojantis tvirtinimo kampas. Idealiai tinka menkių žūkliai priekrantėje arba jachtoms kaip pagalbinis variklis. Marinė pulo gelbimo liemenė su 10 kišenių skirta žvejybai ir saugumui. Šią liemenę galima naudoti ne tik kaip saugumo priemonę, bet ir kaip paprastą žvejo liemenę. Liemenė išlaiko virš 100 kg svorį. Turi paminkštintą sprando netrinančią apykaklę. 10 kišenių sutalpinsite daug žvejybai reikalingų aksesuarų. Liemenės diržas su patikiama Nexus jungtimi, išlaikančia virš 100 kg svorį. Ši Marinė pul gelbimo liemenė sertifikuota CE sertifikatu ir gaminama 4 svorio kategorijomis – nuo 40 iki 60 kg, nuo 60 iki 70 kg, nuo 70 iki 100 ir daugiau kaip 100 kg sveriantiems žmonėms. Liemenė yra ryškiai raudonos spalvos, turi dvigubą užsegimą su saugiomis Nexus diržo jungtimis. Dėl specialaus pasivimo liemenė tinka bet kokios kūno apimties žmonėms. Dėl tos pačios priežasties liemenė labai gerai tinka vaikams. Na, pirmoji Romados akcija skirta elektriniams varikliam Rhino. Tai yra amerikiečių gamintojas, kuris šiais metais pristatė naujovę. Tai yra labai mažą 2,5 kg sveriantį variklį 18 lbs, kuris stumia net 500 kg svorį. Ir šią savaitę jūs galite nusipirkti už ypatingą kainą tik 349 litus ir sutaupyti net 100 litų. Antroji Romados akcija skirta žvejams mėgstantiems saugumą. Marinė pulo gelbimo liemenė ir žvybinė liemenė viename, kuri turi net 10 kišenių, išlaiko virš 100 kg. Ir šią savaitę Romados tinklo parduotuvėse jūs galite įsigyti už ypatingą kainą tik 129 litus ir sutaupyti net 50 litų. Na, o trečioji Romados akcija skirta nuoldų kortelių turėtams. Visą šią savaitę Romados tinklo parduotuvėse perkant Romados ženklų pažymėtas rytes, jūs gaunate net 40% nuoldo. Štai mano rankose Matrix 2, 7 golių su metaliniu būgneliu, su atsarginiu būgneliu, automatinė rankinėlė, kuri kainavo anksčiau 99 litus, dabar be kainuoja tik 59 litus. O tie, kurie ieško pigiau, 4 golių Romados rytė su 40% nuolda gaunasi tik 20 litų. Na, neužmirškite, kad prekių kiekis Romados tinklo parduotuvės yra ribotas, o kas negali atvykti į parduotuvę, visus kviečiame apsilankyti elektroninį mūsų parduotuvę romada.lt. Paskutinis užplaukimas po 2 valandų drožimo ir auksinės žuvelės komanda į kabiną pirmąją šios dienos menkę, kuri gali būti ir paskutinė. Šiauliečio komandai įsijungė pavojaus sirena, teks vytis gaudant strimelės, o gaudant strimelės pasivyti sunku, jos jei kimba, tai kimba visiems. O dabar pats laikas Lietuvos jūrų muziejaus jūrų faunos skyriaus vedėjo Remigijaus Dailidės pasakojimui apie tai, kodėl nekimba menkė ir kas jį apskritai per padaras.
Ir taip jau atsitiko, kad šiandien su mumis kartu laive atsidūrė ir Lietuvos jūrų muziejaus specialistas Remigijus Dailidė, kuris mums dabar apie menkę viską ir papasakos. Tame tarpe papasakok ir apie tai, kodėl jinai šiandien nekimba. Kodėl šiandien menkė nekimba? Gal pirmą apie menkę, o paskui kodėl jinai nekimba. Šiemet pavasaris toks pakankamai šaltokas, menkės turbūt užsiemusios meilės reikalais ir greičiausia vyksta labai intensyvus nerštas. Deja, kai nerštas vyksta, žuvys jos yra patiškesnės maitinimuisi, jos daugiau rūpinasi palikuonimis. O kas įdomiausia apie menkę, tai šita žuvytė, jinai labai rūpinasi palikuonimis, bent jau ta statistinė prasme, kad menkės išneršė, vieną menkį gali išneršti iki 20 milijonų ikrelių. Tai jūs įsivaizduokit, koks būtų vislumas to žuvies ir kiek mes jų daug turėtume, jeigu, kaip Europos mokslininkai sako, palauktume 4 metus ir iš viso jos negaudytume, tai turbūt Baltijos jūroje būtų daugiausia menkio. Bet deja, menkės gaudo visi ir vakariečiai valgo, labai gera ir labai skani žuvis, valgom ir mes lietuviai, valgo ir visi kaimynai mūsų. Žuvies pirštelius darom iš jos. Žuvies pirštelius seniau darydavom, kai jinai būdavo pigesnė ir jos daug, dabar apie žuvies pirštelius mes geriau patylėsim, iš ko jie darome. Gerai, čia ne apie tai, čia ne kulinarinė laida. Taip, ne kulinarinė laida, bet vis dėlto grįžkim prie tos menkės. Na, pamėginam šiandien pačius įvairiausius masalus, spalvų gama buvo pilna. Mačiau. Jau kiek tik tai įmanoma, tiek Mačiau. Spalvų suleidom. Jau kiek tik tai sudėjom pačių vailiausių pirkerių spalvų, tiek ir sudėjom ir formų. Deja, vieną ant vienos formos, klasikinės formos norvegiško pilkerio mes pagavom vieną. Tai ne jūsų žvejų mūšio dalyviai. Žvejų mūšio patikslinkim. Taip, kurie atsidūrė atsitiktinai su manim šitame laive. Tai čia jūsų atsitiktinai atsidūrė. jie atvažiavo į žvejų mūšį, tai buvo suplanuota. Taip, gerai, nesvarbu. Ir dabar su ta menkė yra reikalas tas, kodėl jinai nekimba, aš jau sakiau, jinai greičiausiai neršė. Oras likti ir tinkamas būtų. Ir aš manau, kad geriausiai bus menkė gaudyti balandžio antroje pusėje. Ir jau turėtų sezonas atsidaryti ir gegužės mėnesį tai tikrai. Tai gerai, aš dabar kaip žvejys žvejo paklausiu. Tarkim, tu sakai, kad nuo, na, tarkim, balandžio antroji pusėje prasidės tas pats pakilimas, gegužės mėnuo ir iki kada tas pavasarinės pakilimas, iki kada jisai trunka? Menkės yra labai jautrios šiltam vandeniui. Ir kol prie kranto laikysi šaltas vanduo, na, tai maždaug iki birželio pradžios bus. Tai menkių bus tikrai neblogo žvejybos ir visai netoli plaukti reikės. Paskui menkės atsitrauks į šaltesnius vandenius, reiškia kažkur tai nemažiau 15 km nuo kranto jos nuės. Tai didesnį gylį tiesiog. Tai didesnį gylį, kur 30 su viršų metrų gylio ir vasarą jos kimba apie 40 metrų gylį. Prie šiaurinio molo susirinko ko gero visi, menkės bandė gaudyti laivai. Toliau jūroje tuščia ir žvejai bando nužudyti žvejybos kirminą graužiantį iš vidaus, gaudydami strimelius, kurios Klaipėdoje dar vadinamos ubagų lašiša. Na, nesiimsiu komentuoti šio pavadinimo kilmės ir reikšmės. Gaudom strimelį. Trumpam palikim komandas aiškinti santykių ir pažiūrėkim rubriką Žvejo arsenalas. O po jos pasižiūrėsim, kaip sekasi komandoms. Pirmas dalykas, ką aš jums šiandien noriu pristatyti šitoje rubrikoje, tai yra Šekspyro firmos Salt dėklas, skirtas jūriniams kotams. Didžiausias pliusas yra tai, kad lengvu rankos judesiu šitas dėklas iš 2 metrų 7 cm ilgio pavirsta į 2 metrų 55 cm ilgio dėklą. Tai yra patogu, jeigu tą dėklą naudot kaip universalų dėklą įvairiems kotams, tarkim, ten turit vienokio ilgio kotus, turit kitokio ilgio kotus, tai tiesiog 2 dėklų nereikia, jį galima prasilginti arba pasitrumpinti ir jisai tinka visiems dalykams. Jisai neperšlampa, jisai nepermirksta. Čia yra va tokie 3 užsegimai, kurie ir kišenėlė, kurie labai tinka turbūt jūriniam tripodui, jūriniam stovui. Na, aišku, dėklas neperšlampa ir kišenėlės neperšlampa, kišenės yra gana talpios ir kišenių yra daug. Va čia yra labai patogi kišenė, jinai ir užsisega per viršų ir jeigu reikia kažką išsitraukti per šoną. Protingai padarytas dėklas, protingas prieimas prie meškerių. Dar tiesa vienas dalykas yra kieta apačia.
apsaugoti kotai, jis neapsaugotas apačios, jį galima pastatyti. Bet va, bet didžiausias privalumas, aišku, yra jo universalumas. Dar vienas daiktas skirtas jūriniai žvejybai, tai yra dėklas, skirtas apsaugoti multiplikatoriniai rytiai. Elementarus dalykas, neopreninis dėklas, 5 cm storis, jau pakankamai storas. Ir jisai yra labai paprastai uždedamas. Vat mes jau jį esam uždėję, šį dabar nuimsiu. Va. Ir tiesiog labai elementariai užmaunamas dėkliukas ant rytės. Jūs baigėt žvejot, plaukėt į kitą vietą, jūs tą dėkliuką užmaunat, tai yra 5 sekundžių reikalas. Ir jūsų rytė iš principo yra pakankamai gerai apsaugota nuo visokių mechaninių poveikių. Šitie dėklai yra gaminami 4 dydžių. S, M, X, XL ir XXL dydžio. O komandoms sekasi nevienodai. Šiaulietis Remigijus traukia savo klubą iš pralaimėjimo duobės, lūpdamas trimelės po 2. Viena iš priežasčių ko gero ta, kad Remigijus pasirūpino daug lengvesnės klasės kotų, su kuriuo jis jaučia kiekvienas trimelės prisilietimą prie kabliuko. Žvejojantis sunkiais, nejautriais jūriniais kotais, deja ne visada pajaučia kibimą. Kartais savo svarė kapitonišką ranką prie reikalo prikiša ir Jėgimantas. Keista, bet kauniečių pusėje strimelės nekimba. Ne tik jiems, kiti žvejojantis laivo priekyje irgi traukia retai. Darosi įdomu. Tokiu tempu gaudydami šiauliečiai turi realių vilčių, tačiau dar ne pabaiga. Dar turim laiko ir niekas nežino, kaip čia tas žvejų mūšis pasibaigs. Ir niekas iki kitos laidos ir nesužinos. Kartais pasitaiko ir tokių kuriozų. Permatoma plekšnytė pasipainiojusi ne vietoje užkabinta dideliu pilkerio kabliu. Remigijus vis dar lupas trimelės kaip pašėlės. Kaip pajokavo operatorius, montuojant nereikės greitinti vaizdą. Remigijus ir taip viską daro labai greitai. O mums jau baigėsi laidos laikas ir dėja šioje vietoje turėsiu greit laidą nutraukti. Tikrai strimelių gaudimą, tą masinį jų daužymą nuo šiaurinio molo mes dar būtinai jums parodysim, o dabar primenu, kad dar turite porą minučių balsavimui, nuo kurio rezultatų galbūt priklausys, ar jūsų palaikoma komanda šiandien nugalės. Tai pamatysime kitoje laidoje. Na, mes grįžom gaudyti strimelių ir šiauliečiai, kaip nekeista, strimelės gaudo daug geriau negu menkės ir labai intensyviai pradėjo vytis kauniečius. Bet šitoje vietoje pagal naujas mūsų taisyklės, šitoje vietoje mes laidą ir baigėme. Aš su jumis atsisveikinu iki kitos laidos ir kitoje laidoje pamatysite ir svėrimą, ir rezultatus. Ir dar kartą primenu žiūrovams, kad balsuokit intensyviai už savo palaikomas komandas. Rezultatas dabar labai slidus, aš netgi pats nežinau, šiauliečiai pagavo žuvų ir labai gali būti, kad jie labai arti kauniečių, bet aš tikrai nežinau, koks yra rezultatas. Ir kiekvienas jūsų SMS'as gali išgelbėti jūsų palaikomą komandą. Tai tiek. Šiandienai žvejybos tiek, mes gaudėm menkės, kurių beveik nepagavom. Su gražiu laivu Venusas, koks jisai gražus bebūtų, bet dėja menkėm dar per anksti. O viską kitką, kai baigė šios dienos žvejybą, pamatysit kitą sekmadienį. Iki. Dar liko pasakyti, kad po savaitės žvejų mūšyje susitinka pirmo pogrupio komandos viename gale Kablys iš Kauno ir startinėje laidoje jau matyti kaimynai iš Pajūrio, Klaipėdos ir Palangos. Veiksmas vėl vyks jūroje, tačiau dabar nuo kranto. Gaudysim plekšnės. Laidą pristato žvejybos įrankių parduotuvių tinklas Romada.